Labadiena visiems, aš Robertas Petrauskas, čia istorijos lentyna ir istorijos lentyna šiandien bus filosofijos lentyna ir joje mes žiūrėsime į veidrodį, kuriame esame mes, dėl to, kad mūsų studijoje yra žmogus, vienas iš nedaugelio profesorių ir intelektualų šiuo metu Lietuvoje, man atrodo, kuris yra ne tik profesorius, bet ir profesorius sakantis tai, ką galvoja, Arvydas Jokubaitis. Sveiki, Arvydai. Sveikas, Roberta. Aš labai dėkuoju, kad jūs atėjote tokį universitete sausį yra darbymetis, per tą darbymetį atradote laiko ir mes šiandien kalbėsime labai, man atrodo, aš norėjau padaryti temą siauresnę, bet tokią platesnę. Ir įžangai aš tokį pasiėmiau Chestertono pasažą apie žibintininką. Vienam kaimelį, ar tokiam miestelį, kažkaip tai turtingi ponai nusprendė, kad reikia nugriauti seną dujinį žibintą, kuris kažkaip nebegražiai atrodo. Vienas vienuolis jiems sako, klausykit, bet žibintas nėra čia esminis dalykas. Jūs pagalvokit plačiau, pagalvokit, kad pats svarbiausias dalykas yra, kad šviesos niekada nebus per daug, kad šviesa yra gėris, kad šviesa yra gražu. Jūs galvokit apie šviesą, ne apie žibintą. Nu, bet aišku, jie susirinko, visas miestas susirinko, nugriovė, sutrenkė rankom, žiūrėkit, kaip padarėm, atsikratėm, čia senovinės liekonos kažkokios, dabar būsim modernesni, gražesni, bet to žibinto išsiskirstė visi. Va, ir po to Chestertonas rašo, kad viskas buvo nebe taip gražu, nes vieni žmonės nugriovė žibinto stulpą, nes norėjo jį pasiimti, kiti norėjo elektrošviesos, kiti seno stulpo geležies, kai kurie tamsos, kurių polgi norėjosi būti blogi. Vieni manė, kad stulpo per mažai, kiti, kad per daug, vieni norėjo sudaužyti valdišką techniką, kiti kažką norėjo sudaužyti, žodžiu, motyvų turėjo skirtingų, bet kai tą žibintą nudaužė, naktimis prasidėjo karas, kuriame nieks nežino, kas kam daužė. Ir pamažu, ryto ir poryt, grįžo įsitikinimas, kad tas vienuolis buvo teisus. Nereikėjo griauti to žibinto, kad šviesa buvo gerai. Tik tai, ką buvo galima aptarti prie dujinės lempos, dabar teko aptarinėti tamsoje. Kaip jums toks pasažas? Demokratiškai susirinko žmonės ir padarė gerą darbą. Subalsavo ir nugriovė stulpą. Jo, tai čia demokratijos vienas iš simbolių. Tikrasis simbolis yra Poncijos Pilotas. Čia mano buvo provokacija, nes man atrodo, kad jūs nueisite, taip ir galvojau, kad jūs nueisite. Jūs pradedate pokalbį apie demokratiją nuo Jėzaus Kristaus ir Poncijos Piloto istorijos. Jo, Poncijos Pilotas yra demokratijos simbolis, kai jis nusiplauna rankas ir jisai sako, nu, jūs čia nusprendėt. Barabas paskui sako, keistas sprendimas, bet visi turi sutikti, nes nusprendė žydų tauta, nusprendė. Ne, jūs, profesoriu, papasakokit normaliau tą istoriją. Ne visi skaitė tą vietą, ne visi ją žino. Nu, ta vieta yra labai įdomi, kai Romos valdininkas, biurokratas, Poncijus Pilotas, jam patikėtoje teritorijoje susidūrė su Dievo sūnum. Jis turėjo spręsti tą problemą, kilo daug įtampų ir iš to, ką jis girdėjo, jis turbūt galvojo, kad čia yra, nu, kas blogiausia, tai turbūt trenktas žmogus, jis yra keistuolis, ten, kai jis klausė, sako, tu ką esi? Ką jis yra padaręs? Ne, sako, tu ką rimtai žydų karalius, jis vaizduoja čia politinę savoką. Nu, sako, tu taip sakei, jis galvoja, jis vaizduoja, kad Romos valdininkas galvoja, kad jis čia yra žmogus, kuris Jeruzalė skelbėsi, kad yra karalius. Nu, keistuolis. Ir jis, kadangi mato ten kitus nusikaltelius, du, kurie 100% ten nekelia bejonių, tai jis mano, kad jis nekaltas. Dar kiek atsimenu, ten Jono Evangelijoje Poncijui Pilotui žmona sako, jinai ten kažką sapnot pradėjo, sako, tu klausyk, neliesk šitą. Jam ir taip pačiam neramu. Ir jis nėra toks blogas. Bet Poncijus Pilotas išsprendė
Darius Gudrėjai pasiuntė Erodui, ten sako, kino čia, kam čia priklauso. Tu jį pasiimk, jo. Jo, Galilėjai, ten atsimeni, kur ten Jesus Christ pereikšė per swimming poolą, ta viena gražiausių vietų yra. Jis elgiasi kaip visiškas biurokratas ir šitoje vietoje jis nori klausyti liaudės balso, liaudės sako, kad jie ten neturi karaliaus ir kad reikia, vieną reikia paleisti ir paleisti ne Jošuą, ne Jėzų, bet paleido tikrą nusikaltėlį ir jis pasako tą savo garsąją frazę, kad aš nusiplaunu rankas. Nes žmonės subalsavo taip. Jo, tai buvo taip, demokratinis taip, sprendimas. Taip, dėl to, kad palaikyti tvarką toj vietoj ir žmonės patys yra tos tvarkos pagrindas ir jie taip nubalsavo. Aš tai bent suprantu šitą vietą ir jisai sako, kad ten dar pasakė tą garsį, kas yra tiesa. Iš tikrųjų, čia vienas demokratijoje aktualiausių klausimų. Kas yra tiesa? Nu, tiesa neaišku, kas yra. Tiesa yra, koks yra daugumos balsas, tokia ir tiesa. Jo, labai keistas va, tas toks sumanimas ir tada jis turėjo šokiruot, kad tiesa yra tai, ką sako dauguma. Na, visais atžvilgiais rizikingas įsitikinimas, žinai, nes dauguma tokių dalykų yra priešnekėjus ir tokių dalykų gali padaryti. Ir čia, žinai, kai kalbė apie demokratiją, jis visada yra praktiškai tokia matematinė sąvoka yra. Visas politikos mokslas yra toks nesudėtingas. Yra santvarkos pagal skaičius. Jeigu vienas valdo yra monarchas, jeigu valdo keli yra aristokratai ir jeigu valdo visi, tai yra demokratija. Ir kai visi valdo, tai nu, natūraliai įtampa kyla. Vien tik išgirdus taip. Kaip įmanoma, kad visi valdytų? Pirmiausia, kad ne visi žmonės sugeba būti valdančiais žmonėms. Yra daugybė žmonių, kurie patys savęs nesugeba valdyti. Iš kitos pusės, kaip užtikrinti, kad visi galėtų valdyti, tai yra šiaip prieštaravimas. Kad... Profesoriu, jūs sakot, kad apskritai pati idėja, kad mes galim valdyti patį save, yra utopinė. Pati idėja, nuo kurios viskas prasideda, jinai yra... neįgyvendinama iš esmės. Ne, tai šita idėja, demokratijos idėja, na, yra neįgyvendinama. Bet mes gyvenam demokratiniai valstybėj. Aš vat ko bijau kalbant apie demokratiją, aš noriu pasakyti, kad mes su Robertu toliau kalbėsim kaip filosofai. Ne, kalbėkim mes kaip paprasti žmonės. Jo, kaip paprasti žmonės kalbėsim, bet žmonės neturi laiko, žinai, gilintis, kas yra ta demokratija ir nu, įdomiausia, kad žmonės nelabai masto apie tą demokratiją. Ir jeigu numeti žmonėms abstrakčią savoką, tarp kitko, Aleksis de Tokvilis yra ta viena vieta, kuris spūdinga. Jie turi abstrakčią savoką ir tu man pasakai, kas yra demokratija. Šiaurės Korėja sako, jie yra demokratija. Lietuva sako, kad yra demokratija. Kongo liaudės demokratinė respublika, ten įdomiausia, kaip jie dar pridūrė du žodžius, liaudės demokratinė, liaudės reiškia demoso, tai iš esmės demoso demokratinė, tai būtų padarius. Ir iš esmės tai yra valdžios legitimavimo procedūra, jeigu liaudės ten visuotinai renka, dažniausia dabar, ir tai yra demokratija. Bet problema yra tame, kad viskas priklauso nuo to, ko liaudės nori. Jeigu liaudis nori taip, kad būtų kaip Rusijoje, o čia Rusijos liaudis renka, tai jie turi tai, ką turi. Jeigu liaudis praktiškai vienas žmogus gali būti visos tautos atstovas, jeigu liaudis nori šito dalyko. Aš dabar suprantu, kad čia žiūrovai ir klausytojai, jie dabar nori ginti savo tą lietuvišką demokratijos supratimą. Gerai, bet tai nėra matematikos uždavinio sprendimas. Jūs turit savo supratimą ir iš vis neaišku. Kol demokratija gerai buvo aiški, kol buvo karalius, tai yra iš tikrųjų yra ir visa aristokratinė tvarka, o dabar tai iš tikrųjų yra šita valdžios legitimavimo procedūra. Prie jos būtinai kas nors prideda kokią nors filosofiją, nes žiūrėk, visos ten partijos vadina socialdemokratai, krikščionis demokratai, liberal demokratai. Ir iš tikrųjų nėra aišku, kas,
kas tas dalykas yra. Kaip Perliskas sako, kažkuriam kūriniui galbūt gaidys prancūziškai. Ir žmonės, bet politika yra toks dalykas. Žmonės turi savoką, abstrakčią ir... Ir jie neturi laiko mąstyti, kas į tą savoką įeina ir naudoja ir sako, kad... Tai mes, profesoriu, kalbėkim kaip nors neabstrakčiai tada. Pamėginkim neabstrakčiai. Aš vat vieno dalyko nesuprantu. Čerčilis kažkada pasakė, kad demokratija yra šiaip prasta, nereikia čia jos idealizuoti. Prasta valdymo priemonė, tiesiog nėra už ją išrasta geresnių. Bet aš, kai skaitau dabar senasias knygas, aš skaitau, kad yra dar aristokratija, kad yra dar oligarchija, nu, aristokratija oligarchija, kad yra ta pati demokratinė versija, kuri buvo Atėnuose, ne? Ir aš skaitydamas suprantu, kad visos trys jos turi savo privalumų ir turi savo minusų. Bet mes dabar esame išėję į tokią liniją, kad... Legutko toksai buvo Lenkų rašytojas, jis sako, mes pasakėm, kad reiškia, visos sistemos yra blogesnės už demokratiją, tada pasakėm, kad demokratija yra geriausia sistema, nepaisant to, kad jinai yra taip pat su trūkumais, kaip ir visos kitos. Tada pasakėm, kad kadangi jinai yra geriausia sistema ir visos kitos už ją yra blogesnės, jos kritikuoti negalima, nes kritikavimas demokratijos tampa... tų kritikavimų to, kas neturi jokios alternatyvos, todėl tik tai demokratija yra priimtina ir todėl, kad jeigu demokratijoje kas nors neveikia, kažkas tenais truputėlį nevyksta, reikia įvesti dar daugiau demokratijos, dėl to, kad tai yra vienintelė panacėja, bet tada gaunasi, kad tai demokratija tampa tironija visoms kitoms alternatyvoms. Jos tampa negalimos ir šitoje vietoje, kuri prasideda teoriškai nuo tolerancijos ir kažkokio tokio visuotinio žvilgsnio, viskas grįžta į minusą. Čia, žinai, yra šitas pasakymas Čerčilio dažnai jis naudojamas, kad atseit demokratija nėra geriausia santvarka, bet visos kitos yra blogesnės santvarkos. Aš manau, kad tai yra netiesa ir tiesiog mes pasidarėm tokia demokratijos dogmatikai, kad mes esam dabar blogesniam lygiai negu graikai, kaip tu sakai, graikai svarsto. Ten jie mano, kad gali būti mišrios. Jie norėjo jungti. Kad... Jie norėjo jungti, o šiandien jungti yra uždrausta, nes mes žinom, kokia yra tobula vienintelė santvarka iš šito santvarko repertuaro. Ir kas įdomiausia, kad mes nežinom, kas tai yra, iš tikrųjų, apie ką mes kalbam, nes visi kalba skirtingai apie tą pačią demokratiją. Iš kitos pusės, man atrodo, dar kitas yra, kad kodėl demokratija šiandien darosi tokia neišvengiama, nori ar nenori, todėl, kad jinai pati sugriovė daugybę, jinai veikia demoralizuojančiai, jinai išardė daugybę dalykų, kurie žmonėm atrodė savaime suprantami. Ir dabar be jos neįmanoma, nes vienintelis būdas gyvent šitam išardyme, tai yra su demokratijos pagalba. Kiek įtrauks, nes iš esmės liko tik teisingumas, visuomenė pradeda rišti tik teisingumą. Man atrodo, kad didžiausia demokratijos priešai yra demokratai. Aš neįsivaizduoju šiandien, kas norėtų rimtai oponuoti, nes mes nebesusikalbam, nes demokratija jau yra net nesantvarka. Visa visuomenė yra, viskas turi būti demokratiška. Įsivaizduok, nėra tik politinė santvarka, bet jau reikalauja, kad moteris būtų demokratiška, kunigas būtų demokratiškas, mokykla būtų demokratinė. Taip kaip komunistiniais laikais viskas turėjo būti taip. Komunistiška taip. Ar socialistiška. Taip. Taip dabar viskas turi būti demokratiška. Identiškai yra ir... Bet ar blogai demokratija? Kodėl, profesoriu, yra... Jeigu mes kalbėjom apie tą, žinai, mišrų režimą, kaip tu sakėjai, tai būtų gerai, kad kodėl nepalik, kad universitetas lieka toliau toks hierarchinis, iš tikrųjų aristokratinis. Kodėl vaikų ugdyme iš tikrųjų būtinai turi būti demokratija? Niekas jos kaip politinės santvarkas
ją galima palikti, bet nustatyti jai tam tikras ribas. Nes, žinai, kodėl blogai yra? Todėl, kad jinai pradeda nebegerbti įvairovės. Ta santvarka, kuri pradžioje turėjo ginti įvairovę, taip. Jinai pradėjo kaip volas važiuoti, jinai pradėjo viską lyginti. Ir pagrindinis uždavinys šiandien turbūt yra sustabdyti šitą lygybės siekimą, nes demokratijoje lygybė yra svarbiausias dalykas. Ir dabar įsivaizduok, bus turbūt kas sustabdys tą dalyką, tai bus naujasis Napoleonas, kuris išvedė Prancūzijos revoliuciją iš krizės. Tai yra, įsivaizduok, dabar mes einam link to, kad iš manęs ir tavęs beliks tik du vienetai, žinai, ir ten nieko jokio turinio. Iš esmės tiek sulygins, kad vienas lygų vienam. O vietoj to, kad būtų įvairovė, yragi žmonių patirtis yra įvairiausios. Jos yra nebūtinai to žodžiu demokratija, vadinamas to labiau, kad neaišku, kas tai yra. Bet aš, man atrodo, kad šitų, vietoj tos lygybės aš vartočiau žodį vienodumas, kad jinai bando surikiuoti žmonės į kažkokią vienodą gretą. Žmonės yra socialios būtybės, nori prie tos gretos pritapti ir jie pradeda galvoti, kad jeigu jie yra nevienodi, tai jie tada yra nelygus, o visi labai nori būti lygus. Ir va čia vat, mes keliaujam prie Tocquevillio. Tocquevillis sako, kad lygybė yra laisvės prieštara. Šitoje vietoje negalim dėti lygybės ženklo netgi atvirkščiai, nes žmogaus lygybės troškimas užgožia mūsų meilę laisvį. Demokratinės bendruomenės turi laisvės tą natūralų tokį siekį, skonį, va, mūsų žiūrovai turbūt nori, bet lygybės aistra yra nepasotinama. Ir jeigu laisvėje lygybės neišeina, tada mes galim kovoti dėl lygybės vergyjoje, tosme, kad niekam nebūtų geriau negu man, niekam nebūtų geriau negu visiems. Tocquevillis taip ir sako. Kad... Nu, tai čia Tocquevillio citata. Tai kas gero tokioje lygybėje yra? Mes šiandien suprantam, ir man atrodo, kad mūsų visuomenė iš tikrųjų svarbesnė yra ne laisvė, visi taip įsivaizduoja, bet lygybė, jau lygybė yra svarbesnė. Lygiava. Lygiava, bet yra taip. Dar kol kas lygiavos nėra, bet yra padaryta taip, kad kiekvienas gali veikti tiek, kiek jis yra lygus su kitais. Tai yra, kiekvienas turi ten teisės, kiekvienas gali gyventi gyvenimą, kaip jam patinka. Ir atrodytų pradžioje, Robertai, kad yra suteiktas šansas dideliai įvairoviai. Ir toliau atsitinka įdomus dalykas. Ir va, čia gali matyti Lietuvos visuomenėje tas yra. Kiekvienas iš mūsų yra laisvas ir gali kalbėti, ką nori. Bet atsitinka toks dalykas, kad kiekvienas gali kalbėti, ką nori, bet viešpatauja viešoje nuomonė. Yra kažkas daugiau už kiekvieną. Kokiu pagrindu jinai yra padaryta, labai sunku suprasti. Tai jinai yra padaryta pagrindu, kuris yra kažkoks kolektyvinis. Tai yra kiekvienas, va dabar jau ir Facebook'e turi, kiekvienas ten rašinėja tekstus, kritikuoja valdžią. Aš neturiu, nelabai žinau, ką jie ten daro, bet iš to nėra jokios politinės reikšmės tame. Jokios politinės reikšmės. Kakofonija. Jo, toks iš tikrųjų tokia kakofonija, triukšmas vamžiuose, kanalizacijos. Ir tas iš tikrųjų neperauga jokį veiksmą. Ir tai yra tokia, iš tikrųjų žmonės kalba, jie neįeina į išorę, jie nesusitinka su kitais, o išorė yra kažkas, kas manipuliuoja viešąją nuomonę. Tai išorė viešoja nuomonė. Ir svarbiausia, kad visi jos nori. Kiekvienas iš jų nori, kad jo nuomonė pasidarytų tą viešąją nuomonę. Bet nuomonė nėra tiesa. Nuomonė visiškai nėra tiesa. Bet čia aš noriu priminti jums, profesoriau, jūsų žodžius. Jūs esate pasakęs, kad demokratija apskritai prieštarauja žmogaus prigimčiai. Kad tai yra dirbtinis bandymas, ar neteisingai bus išgirdęs. Dirbtinis bandymas padaryti to, kas yra kitaip. Pagal Dievo sukurtą pasaulį kiekvienas žmogus yra unikalus. Jis negali būti lygus kitam žmogui. Vienas yra profesorius, kitas yra mokinys. Ne, šituo atžvilgiu tas dirbtinumas demokratijos yra akivaizdus, nes mes nesam lygus. Mes esam skirtingi. Tai bandymas sulyginti vis tiek yra didelis. O bandymas, sulyginti. O bandymas sulyginti yra iš tikrųjų dirbtinis.
Ir įsivaizduok, jis buvo prasmingas iki tam tikro momento, kad nu, čia ir yra demokratija. Čia jau nėra kažkokių hierarchinių tvarkų, nėra aristokratijos. Ir yra visi lygus, kaip 1918 metais Lietuvoje. Bet atsitinka kitas dalykas. Apie ką tarp kitko visi aristokratai ir Tokvilis kalbėjo, kai jisai sako, jie kai pamatė demokratiją, jiegi užaugė toj visuomenėje, kuri yra hierarchinė. Yra kažkas, kas yra nelygus, visa visuomenė gyvena nelygybėje, jie supranta šitą nelygybę ir pateisina, bet demokratija visus sulygina ir Tokvilis ir Actonas Lordas ir kiti sako, bet jūs sako, nepadarykit vieno dalyko, tie, kurie žinai pritarė demokratijai, nes daug kas iš aristokratų ir nuo pat pradžių, dar griežčiau negu aš sakė, kad tai, ne žmonės nėra lygus, o mes dirbtinai politiniam priemonėm, teisiniam priemonėm traktuojam juos kaip lygius. Bet tik už įsijausi per daug ir su šito dirbtinumu pradėsi piknaudžiaut, ir tada jau pradėsi kurt, ką tu vadini lygiavą. Sovietai tą dalyką darė ir dabar tas yra daroma. Taip, bet šitas principas toks yra. Nu, sovietai norėdami žmonės sulyginti turėjo atimti iš jų laisvę. Ir kaip aš sakau, nuvežk tu 100 žmonių į negyvenamą salą, duok jiems laisvę ir tu pamatysi, kad jie yra nelygus. Robert, šiandien lygiai tas pats vyksta Lietuvoje. Lietuvoje demokratijos priešai dabar nėra Baltarusija. Demokratijos didžiausia prieša yra pačioj Lietuvoje. Ar tai reiškia, ar būtent dėl to mes neturim lyderių, mes neturim būtent autoritetų? Taip, būtent dėl to. Kai įsivaizduoja, kai volas važiuoja ir visus sulygina ir iš principo uždrausta matyti kokią nors hierarchiją, iš principo, žinai, pašalinta yra garbės supratimas, nes garbė ne visi gali turėti, žinai, kaip feodaliniai visuomeniai ten, kad jis yra išskirtinis dėl to, kad jis nusipelno tą dalyko. O dabar yra mintis, kad visi turi būti lygus. Iš esmės nėra skirtumo tarp tautų, rasių, vyrų, moterų, išsilavinusių, suaugusių ir vaikų. Ir kas įdomiausia, nebeveikia, Robertai, nebeveikia net rinkimai. Suvaizduok, kai visus demokratiją pradėjo sulyginti, ir čia aš jau jai priskirčiau, kad iš tikrųjų, čia yra jos ta pusė, kurios gal nereikia kritikuoti. Jeigu nebūtų jos, nebūtų Lietuvos valstybės dabartinės. Demokratija čia padarė. Bet toliau, kai jinai pradėjo visus lygintis, vaizduok, mums reikia skirtumų Lietuvos politiniam gyvenimui, kad būtų skirtingos partijos. Anksčiau būdavo, įsivaizduok, ten darbininkai, valstiečiai, jie žino, kad jie nėra reprezentuojami, kad jie yra traktuojami nelygiai, jie būrėsi į partijas, jie veikia, jie yra suinteresuoti, o dabar valstybė turi mokėti pinigus partijom, kad jos užsiminėtų partinę veiklą. Tai reiškia, kad pati demokratija pradėjo jau griauti save, jinai sukūrė tokią lygiavą, kad nebeveikia sistema, kuriai reikia žmonių pasidalimo į skirtingas politinės stovyklas ir rimto pasidalimo į politinės stovyklas. Jūs sakote, kad nebėra net ir idėjų, kurias neštų tos politinės partijos ar kažkokios ten pusės. Problema yra su pirma idėja, su pačia demokratija. Jis yra tokia abstrakti ir tiek apie ją, iš tikrųjų, nu, jinai yra dogma tokia, kurios visi laikosi. Aš jau šitą dalyką sakydamas prisimenu Sokrato likimą ir aš jo nenoriu, bet kaip sakiau, nu, visgi, demokratiniai visuomeniai būdavo galima bent Atėnuose, aš jau esu tau sakęs, kad Platonas gyveno demokratiniuose Atėnuose ir jis negalvoja, kad demokratija yra geriausias santykis. Jis sakė, kažkas bus blogai čia su ta demokratija. Taip ir atsitiks. Tironija bus, jisai sakė, ir visiškai natūraliai, nes ten ir gyvuliai labiau pasileidė yra. Ir demokratijai? Kodėl gyvuliai demokratijai? Jo, man du kartus pas jį yra, man šitas dalykas. Ne tik žmonės, bet ir gyvuliai demokratijai pasileidė. Jo, jis rimtų veidų, kiek aš atsimenu, sako, jis pastebėjo, kad demokratijoje net gyvuliai labiau yra pasileidę. Eina ten šunis, puola žmonės, niekas jų nevaldo. Ir tas, kiek atsimenu, Platono dialogas, sako, jo. Mokytojai bijo vaikam ką nors pasakyti, nes yra demokratija. Visi turi savo teisės. Jo, visi turi savo teisės. Išvaizduok, tas anksčiau
anksčiau ar vėliau gali privest prie mokyklos galo, nes mokytojas iš nebegalės, jis galės būti tik žinių perdavėjas, o geresnis žinių perdavėjas yra turbūt koks nors kompiuteris. ChatGPT. Jo, ChatGPT. Ir tada nebereikia politinio veiksmo, nebereikia mokyklos. Ir tas prieštaravimas yra joje įtvirtintas. Jinai greuna pati dabar savo sąlygas, ant ko laikėsi. Ir man atrodo, kad gal toks, aš tikrai nenoriu čia sakyti, kad aš žinau, kaip tą padaryti. Jeigu nesustosim, o kaip tą padaryti, aš neįsivaizduoju, tai šita santvarka dialektiškai pati save pribaigs. Mes būsim kaip tie paskutiniai žmonės, kur Zaratustra, kur sako, man labai patinka. Mes jau esam, jeigu pagal Nyčią žiūrėt, tik yra privalumas ten, žinai, paskutinio žmogaus, kad jis gyvena ilgiausiai. Jis taip vegetuoja, bet Jungtinių Amerikos valstijų įvykiai rodo, kad nu, Amerika tiesiog per dešimtmetį, per du dešimtmečius. Amerikiečiai visada bijojo, žinai, to Hegelio, kad jisai sako, nu, atliks Amerika savo misiją ir pasitrauk turi, nes taip yra, visi pasitraukia, pastumėjo. Bet čia yra laiko kažkoks ratas irgi kažkoks. Taip yra, nu, jie tuo metu labiausia pastumėjo pasaulinę dvasę ir turi pasitraukti. Ir aš taip galvodavau, atsimenu, dar, kai pirmi kompiuteriai atsirado, matau save sėdinčio prie pirmų tokių didelių tų kompiuterių ir galvoju, nu, ne Amerika, tai tikrai pergudraus pasaulinę dvasę. Jo, žiūriu, viskas realiai atsitinka. Ir tada buvo įdomu galvo, kaip galėjo Romos imperija ten nusibaigti ir truputėlį domėjausi, supratau, kad ne, geriau, kas buvo praeity, ten nieko neįsiaiškinsi, nes rasi, ko tau norisi dabar. Demokratijos nebuvo ir viskas, tai dabar jo, susitvarkysim. Jo, nebuvo demokratijos. Bet aš vis tiek nesuprantu, kaip galima galvoti taip idealistiškai apie demokratiją, dėl to, kad paprastu tu pavyzdžiui paimk, jeigu pas tave atbėga kaimynas ir sako, mano namas dega, o tu sakai, žiūrėk. Jau yra po šešių, šiandien penktadienis, tai mes pirmadienį ekstrinį posėdį surenksim ir skubos tvarka kažką tenais nuspręsim. Tai mes sutinkam, kad ekstremaliose sąlygose demokratija nelabai veikia. Kariauti demokratiškai sprendžiant irgi nelabai išeitų daryti dalykus ypatingose situacijose demokratiškai neišeitų. Sutinkam. Bet kodėl mes tada galvojam, kad taikos metu vis tiek demokratija yra pranašesnė už viską kitką? Matai, jinai gerai veikia dabartiniam variantą, nes jinai yra sąjungoje su kapitalizmu. Gerovė. Jo, gerovė. Ir yra tik viena sąlyga. Kol veikia ekonomika. Jeigu čia kažkas atsitiks, o atsitiks irgi krizė, aš nežinau kada, bet... Užblokuos arabai viduržymė jūrą ir bus. Maža kas. Ir tada jau, iš tikrųjų, va tada jau reikalingi politiniai sprendimai. Tada jau netiks tas variantas, kad mes sušauksim vieną susirinkimą, kuris sušauks kitą susirinkimą ir įsteigsim po susirinkimo kažkokią instituciją, o tada tiesiog reikės priimti sprendimą. Su Ukraina jau tas matosi, kaip jie toliau bando... Ten yra veto teisė, kuri mūsų valstybei baigėsi labai blogai ir dabar tas pats vyksta su Europos Sąjunga, kurie sprendžia, ar čia reikia padėti, ar čia nepadėti. Veto teisė yra, jinai yra ne individualizmas, bet čia toks yra jau visiškas kolektyvizmas. Visdai, dėl vieno sprendimo negali priimti bendro sprendimo. Reikalauja, kad visi kaip vienas, visi kolektyviai pritartų. Čia buvo abiejų tautų respublikos. Blogai baigėsi. Jo, tai visa Europa, ten gali matyti tekstuose. Oho, galvoja, čia tai turbūt egzotika buvo šita valstybė su savo liberum veto. Tokią citatą profesorių turiu. Taika įmanoma tarp nelygiųjų, nes bandymas įsivaizduoti, kad lygybė yra įmanoma, sukelia didelį nerimą ir nesibaigiantį karą. Tik tai priėmus natūralų nelygumą tarp žmonių, galima tikėtis taikos ir aristokratija yra valdymo priemonė, kuri neša taiką ir priverčia žmonės nemeluoti. Vilas Durantas šitai pasakė. Kaip jūs galvojate apie tą? Ką jūs galvotumėte apie tai?
Sunku pasakyti, nieko aš negalvoju kol kas apie tai. Nu gerai, tada kita. Demokratija bet yra pilka. Tik vieno, kad mes nenorim čia dabar su to pokalbiu pasakyti, kad čia reikia aristokratijos, bet jinai turi būti aristokratija. Jeigu pašalinsim iš tikrųjų kraujo aristokratiją, tai turi būti kažkokia vis vien dvasinė aristokratija. Ir yra žmonės, kurie yra didesni ir šalia to žmogaus atsidūręs, tu pats žinai, kad jis yra už tave didesnis. Jis tai yra autoritetas ir iš esmės kiekviena visuomenė turi remtis autoritetu. Demokratija yra minios santvarka. Bet jeigu minė yra nelabai protinga, nelabai išmintinga, nelabai racionali, galbūt minė yra kvaila netgi, galbūt minė yra įniršusi. Bet dabar reikia susitaikyti, Robertai, su tuo, nes iš tikrųjų nėra kelio atgal. Taip minė yra tokia, kaip tu sakei, bet tam tikrų momentų, turbūt nuo 19 amžiaus jau pradžios, 18 pabaigos, jau buvo aišku, kad bus visuotinė lygybė. Napoleonas buvo paskutinis, kuris metė tam iššūkį. Paskutinysis mohikanas, ne? Napoleonas, jo, kuris pasiskelbė imperatorium kaip viena iš Prancūzijos revoliucijos išdavų, kad revoliucija baigės tuo, kad Napoleonas pasiskelbė imperatorium. Ir man atrodo, kad vat, ir mes su tavim gal tam, aš norėčiau moto išlaikyti, kad vat, yra mes sustingom. Šita santvarka apie ją niekas nebemasto, nes visi ten, visiems viskas aišku. Jinai visus jau kviečia į teismą, nes jinai žino, koks yra galutinis atsakymas. Net patį Platoną turbūt pakviestų ten, ar Aristotelį į teismą, Kantą, irgi kurie kritiškai, didėjų žiūrėjo kritiškai, bet aš noriu pasakyti, kad kaip komplimentą tai santvarkai, kad jinai vis vien išsilaiko, jinai išsilaiko. Aš galiu pasakyti, kad jinai yra bankrotas minties sferoje, apginti ją gali ten, tik jeigu nori tikėti, kad apgini, jinai turi daugybę problemų, aš nekalbu apie reprezentavimo uždavinį rinkimai šiais metais treji, ir kaip tu gali įsivaizduoti, kaip gali vienas žmogus atstovauti 2000 žmonių, kurie tarpusavį ten irgi nelabai sutarė ten. Uždavinys suprast, kas tas yra, irgi toks yra specifinis uždavinys, kas yra demokratinė reprezentacija, kai tu sakai, kai jeigu žmonės Lietuvoje nusivylė parlamento, tai jie yra praėję jau rinkimų atranką, tai gali įsivaizduoti, kas dar yra, kas nepraėjo ir koks žmonių pasiruošimas dalyvauti politiniam gyvenime. Pusė neateina į rinkimus. Bet profesoriu, jūs, jūs mane dabar pastatote tą pusę, kur aš čia dabar tas būsiu velnio advokatas, bet jūs pats rašote, kad žmonės įsivaizduodami tą demokratinio atstovavimo iliuziją renka savo valdžią, tada ją keikia ir jos nekenčia, nes nėra priežasčių ją gerbti. Tada kitose rinkimuose daro tai, ką jie mano galintis daryti, tai yra balsuoja prieš. Tada vėl nekenčia tos valdžios ir tas ratas vyksta. Ir, pavyzdžiui, tame aš suprantu tą argumentą. Nesvarbu, ką apie mus šneka, demokratija važiuoja, vyksta, gerovės, valstybės yra ir visa kita. Bet dabartinio karo akivaizdoje, man atrodo, kad visa tai yra pastatyta ant pasakymo, kurio neįmanoma patikrinti, kol nieko neatsitiko. Žiūrėk, jeigu mums kas nors atsitiks, tada mes paimsim ir parodysim, ką mes galim, bet iki tol nieko nedarysim. Nieko nedarysim, nesiruošim karui, toliau prekiausim, toliau darysim viską, ką darėm iki tol. Man atrodo, kad tai yra savižudybės receptas. Žinai, kaip yra, bet aš sakiau, kad demokratija yra tokia abstrakcija ir demokratiniai visuomeniai žmonės mėgsta piknaudžiauti, labai mėgsta piknaudžiauti tom abstrakcijom. Ir aš niekada, vat, paimkim, kad ir paskutinę čia parlamento visą Lietuvos kadenciją, nėra valstybės šiaip abstrakčiai. Yra konkretūs žmonės, kurie yra valdantieji. Nepaisant to, kad mes esam lygus, visi lygus, 4 metus yra žmonės, kurie yra valdantieji. Ir ar jie mūsų atstovauja dabar, nežinau, kaip
tu jauties, kad tu esi atstovaujamas, kad jie kažkokiu būdu atliepia tavo mintis, kad kažkas iš to, kaip tu įsivaizduoji dalykus, yra daroma jų rankomis. Man kažkaip yra, jeigu taip rimtai, vat, kai sakai, paprastai kalbant, tai aš to nematau, aš nematau. Aš einu balsuoti. Kiekvieną kartą sugadinu biuletenį ir viskas, tas met atlieku pilietinę pareigą tiesiog nebalsuodamas arba balsuodamas. Aš sovietų armijoje, kai buvau Kaliningrado srityje, tai aš atėjau į balsavimo apylinkę, o pavardė Jokubaitis rašosi per į kratkąją, tokia raidė yra, žinai, kur į su tuo. Aha. Aš sakau, o kur čia yra į kratkąją? Jie sako, jūs jokaujat. Tai prasme, jie galvoja, kad nėra pavardžių tokių. Tai ir nebalsavau irgi. Tai, čia yra va, tas, jau yra dvi demokratijos šiuo momentu. Šiuo momentu Lietuvoje yra dvi demokratijos. Vieną šiais metais pribalsuosim ir toks yra pasitikėjimas, o paskui šitą santvarką mokina nepasitikėjimo. Čia pagrindinis dalykas, kurį žmonės turi. Koks prezidentas be bus išrinktas, tu... Tas nebus gerbiamas. Jo, bet taip negali būti. Nes, bet taip yra. Bet taip yra. Ir jau vėlgi peržengta tam tikra riba yra. Supranti, prezidentas turėtų, jis užima tam tikrą postą ir normalioje visuomenėje žmonės išmoksta gerbti vien tik pareigybės. Tiesiog iš pagarbos. Čia kaip yra karalius ten. Taip. Ar nežinau, daugybė kitų pareigybių, mokytojas anksčiau buvo gydytojas, o dabar visi jaučiasi, kad jie yra lygus, kadangi aš tave išrinkau, tai tu esi toks pat kaip aš. Ir čia yra jau ta anarchija, apie kurią kalba turbūt Platonas, nors aš ten kažkaip nenorėčiau analogijų imti iš ankstesnių, bet čia jau yra blogai iš vis. Čia jau yra iš vis blogai. Ir nes tam tikrų momentų šita kakofonija, kaip tu sakei, mes jau vienas kito nebegirdėsim. Ir Jungtinės Amerikos valstijose, tu matėjai, ką tas viskas pavirtė, yra pasidalimas į dvi dalis. Aš dabar nepolitkorektiškai turbūt pasakysiu, bet man atrodo, kad demokratai Amerikos rinkimuose turi realų šansą pralaimėti ne dėl to, kad Trumpo pusė yra žiauriai galinga, bet dėl to, kad jie nieko neturi ką nei pastatyti, nei pasakyti. Nu, jeigu demokratijos galingiausia pasaulio valstybė gali pastatyti prezidentą senuką tik tai ir daugiau nieko, ir negali pasiūlyti jo vietą jokio charizmatiško lyderio, tai vadinasi, demokratija yra pasiekusi va, tą savižudiško gyvenimo etapą, kada nu, tiesiog natūraliai tų lyderių neliko. Jų nėra. Nu, jų nėra. Vat, jeigu tai pasižvalgyti, kas yra demokratinėme pasaulyje lyderiai, jų nėra. Ir tos valdžios, kurie ateina keturiems metams laikinai ir kuri bus nubalsuota prieš, negalima kaltinti. Jie tada stengiasi ne visuotinę gerovę kurti, o pasinaudoti tais keturiais metais, nes po to jos išmes. Ir tas užburtas ratas sukasi ir tada, profesoriu, atremkit, gindamas demokratiją, jos trumpalaikiškumą, jos trumparegystę, jos smulkmeniškumą. Pavyzdžiui, kaip taip gali būti, kad per daugiau negu 30 metų mes neturim futbolo stadiono nacionalinio? Kaip taip gali būti, kad per 30 metų niekas nesugebėjo nutiesti kelio tarp Vilniaus ir Utenos, nors visiems yra aišku, kad tai turėtų būti? Kas galėtų šitoje nuostabiausioje visų laikų sistemoje šiais laikais pastatyti piramidę? Niekas. Ir tada demokratų atsakymas yra, nu tai mums nebereikia tų piramidžių, čia seni laikai. Bet man atrodo, kad stadionų ir kelių reikia. Bet jis įvažiuoja žiūrėti piramidžių arba ten taip. Didžiųjų bažnyčių. Mes palikom ženklą tam tikrą kartą, ten kurios buvo, kurios pastatė Milano katedrą, ar ten Kiolno katedrą, ar Notre Dame. De Paris, kad yra, jo, viskas laikina, atkreipdėmėsi, mūsų pastatai irgi yra demokratiški, jos reikia su grafičiu aprašinėti, nes jie to ir verti yra. Nes tik tai taip jie truputėlį išsiskirtų iš kitų pastatų, kurie stovi šalia. Jo, aš nežinau, kokiam žmogui, kuris turi estetinį suvokimą, kiltų ranka, nu, vaikai galėti, aišku, viską gali, bet kilt ranka prieš tikrą šedevrą arba tikrai dalyką, kuris yra didingas arba gražus.
Ne, bet iš tikrųjų tavo klausimas yra, kaip gali būti, kad demokratinis pasaulis neturi lyderio ir kai pažiūri Europos sąjungą, iš tikrųjų matai ten biurokratus, kurie veikia ir nei vieno tu nematai, kuris ten būtų Sabonis, kaip krepšinis, žinai, pagal analogiją, kuris kažką daro ir matai, kad jam yra duota daugiau, jis turi charizmą. Nu, bet yra lygiava ir yra ta kova dėl to, kad tas, kuris turi daugiau, neišsiskirtų iš minios, kad jis būtų kartu su visais. Tu esi dabar mūsų partijos lyderis, nes mes tau leidom būti, bet jeigu tu pradėsi ten kažkaip tai labiau ten kažką reikštis, tai mes pasimsim panašesnį į save. Turim, žinai, atvirkščiai proporcingai negu Romos imperijos laikais. Kažkaip visi labai mėgsta tą imperijos laikotarpį. Vienas imperatorius po kito, žinai, ten, įskaitant net Kaligulą. Ir tas dabar yra herojus, žinai, nekalbu apie Cezarį. Bet tai Romos imperija irgi istorija apie tai, kad ateina imperatoriai ir užbaigia visus tos respublikos laikus, nes respublika pavirto kažkuo, kas yra nevaldoma. Jo, jie užbaigė respublikos laikus ir tie jauni žmonės, kurie tapdavo imperatoriais, man jų gaila, nes jie žinojo, kad jie turi padaryti kažką tokio, nepaprasto. Ir trumpas gyvenimas tada dar trumpiau gyvendavo, o dabar tai yra, gauni pareigybę ir tu atlieki tam tikrą pareigybę. Tam tikrą prasme, jau yra tokia grinai administracinė funkcija tuo metu, kai mums reikia iš tikrųjų žiūrėti į ateitį. Į ateitį įėjimo žodžių mes turim, bet vis labiau jaučiam, kad nėra ateities matymo. Ateitis turėtų būti mūsų parlamentuose, mūsų parlamento diskusijose, bet ir žinai, kas yra, yra tai, kad kiekvienas ir klausydamas mūsų laidą ir kitką, kiekvienas gali visus iškeikti, kiekvienas gali visus apkalbėti, bet iš to jau nieko nėra. Iš to nieko nėra. Nu, nėra valios jo veikimui. Grafitį aprašyti nebent tik ir to grafičiai, kaip juose prasmės jau nebėra. Žinai. Kažkada Lietuvoje vykdavo, aš atsimenu, prieš 30 metų matydavau Antakalnį Saulėtekį, vykdavo toks bendrojo gėrio karas, bent jau muzikos lygmenį. Kažkas užrašęs ten Depeche Mode, kitas nubraukęs, užrašęs, nesakysiu ką, ir užrašęs dar Metallica. Nu, ir aš tada džiaugdavos galvoju, o šitoje šalyje bent kovoja skonio grupės. Šiuo momentu net šito dalyko neliko. Jūs kalbat apie tai, kad demokratija suardė bendrystę. Mes esame visi individualistai ir kiekvienas savo. Ir kiekvienas planus dėlioja tik tai savo ir gyvenam savo dėžutėse. Taip, jinai turėjo garantuot bendrumą. Nes demos yra liaudis, kaip čia. Būtinai. Ir paaiškėjo, kad jeigu palieki individą patį savo, paaiškėjo, kad tarp liberalizmo ir demokratijos yra prieštaravimas. Nes individas yra ne politinė sąvoka, demosas yra politinė sąvoka. Žodis polis nurodo irgi kažką daugiau negu individas ir tada prasideda natūraliai depolitizacija. Tai yra niekas, visi pasidaro, tiesiog žmonės pradeda supras, kad demokratija man yra duota tam, kad aš nesirūpinčiau politiniais dalykais. Okay. Bet kažkaip taip ir atsitiko, tasme, natūraliu būdu. Taip ir atsitiko. Ir taip vyksta dabar. Ir iš tikrųjų norima vis daugiau lygybės, kaip tu sakei. Bet tu pastebėk Lietuvoje tą paradoksą. Kai norima vis daugiau lygybės, kad ir per paskutinius metus, tai būtinai atsiranda kažkas, kas labai trukdo tai lygybei. Ir kaip panašiai, kaip per pandemiją ten ar iki jos, atsiranda toks susipriešinimas iš lygybės noro, kad paskutinis karas dėl lygybės bus labiausia krūvinas karas. Bet dabar mes einam prie... Ir vietoj to, kad susitaikytume, kad yra skirtumai, kad šito pasaulio mes neištiesinsim, kad yra iš tikrųjų tikra to žodžio įvairovė, nes nėra įvairovės. Tai, ko mes visi norim ir taip yra įprasta, mes toliau norim, Tocqueville'is, vat, Robertai gerai rašo, mes norim panteizmo. Mes norim, kas yra panteizmas? Žinai, kad būtų viena visur,
kad demokratija būtų visur, kad kažkur ta pati esmė... Visas pasaulis būtų demokratinis. Jo, visas, kad būtų pasaulis demokratinis. Aš tikrai to nesuprantu, kodėl visas pasaulis... Bet yra toks manimas, kad kiekvienas demokratas, intelektualas galvoja, kad tas, kuris nėra demokratas, jis tiesiog dar yra nesuaugęs, jis nesupranta. Nes jeigu nori, kad visas pasaulis būtų demokratiškas, tu nesupranti vieno dalyko, kad žmonės turėdami tą patį protą turi skirtingą dalykų supratimą. Ir pasauliniai tvarkai tik reikia, kad nebūtų turbūt karo. Ir reikia išmokti, kažkodėl tai viduj mokinam, kad reikia gyventi su skirtingais. Lygiai taip pat pasaulyje yra įmanoma daugybė, kurie skiriasi nuo mūsų gyvenimo būdų. Jie nėra agresyvus, jie nenori kariauti. Bet žmonių pasaulio istorijoje nebuvo, niekada nebuvo laiko, kada nėra karo. Ir tai, ką galvoja demokratai, nėra labai svarbu, nes kiti galvoja kažkaip. Ir atkreipdėmėsi, demokratai apie karą negalvoja. Jie stengiasi negalvoja. Jo, jie mano, kad žmogus yra geras iš prigimties ir kad jis vaizduoja bet kurią idėją, kurią tu gali turėti galvoje, vat kaip panašiai, kaip jau kalbėjom. Ta demokratijos lygybės idėja, iš tikrųjų, jinai daug gero padarė. Lietuvė 18 metais visi tapo piliečiais. Bet tada kilo mintis, kad gal šitą abstrakčią idėją mes visiškai įgyvendinkim tobulai tikroviai ir sulyginkim vaikus ir suaugusius vyrus ir moteris. Ką rimtai? Nu, ir tada jau volo reikia. Sovietų sąjunga vienaip darė ir vat kažkas yra įtvirtinta, kad mes negalim šito atsisakyti. Tai yra, mes nebemokam gyventi pasaulį, kur yra heterogeniškas. Demokratija visai gerai tam tikrų momentų rado vienodumą, žinai, homogeniškumą, kad jis yra žmogus, jis skiriasi, bet jis yra žmogus, jis gali turėti teisės. Bet staiga tam tikrų momentų gimė mintis, kad nu dabar tai mes čia jūsų lyginsim vienas lygų vienam. Ir tas dalykas vyksta. Aš kai Greta Thunberg matydavau, kai jinai kalba ten apie... Man tiesiog skaudėdavo žiūrėti vaiką. Nes vaikų pasaulis ne tam yra duotas. Politika yra iš tikrųjų, žmonės jau turi išmokti su savim susitvarkyti. Tai yra, nebėra ribų. Bet tokia yra to pasaulio iliustracija, Greta Thunberg. Gera iliustracija to, ką jūs dabar kalbat. O tokių iliustracijų yra daugybė, žinok. Ir lengva supranti, demokratija ilgą laiką turbūt jinai dar laikėsi kapitalų, kuris ne jos buvo sukurtas. Žinai, tokia ta visuomenė, kurioje dar mes žinom, kaip daryti, tam tikrai nustatyti vaidmenis. Jinai sakė, kad mes esam laisvi. Ir noriu pasakyti, kad man jaunystėje patiko šitas dalykas, kad laisvas esi turbūt ir nuo tėvų, ir nuo nuomenės ir kitko. Bet dabar jau reikia išgerti šitą taurę iki galo ir pasakyti, kad mes tapom tiek laisvi, kad visi tie, kuriuos mes matom išoriai, tai yra jie tik tam, kad mes Delfi komentaruose apie jį parašytume kokį nors komentarą, turbūt greičiau blogą negu gerą, bet koks skirtumas. Tai yra, mes vienas kitam tapom tokie svetimi. Ir čia tarp kitko irgi ryškėja ta žmogaus prigimtis, su kuria demokratija nenorėjo skaitytis. Kai skaitai Tocqueville, tai jis yra pasimetęs ir man įspūdį daro jo pasimetimą, sako, demokratijoje kaip niekur reikia ugdyti žmogų. Ir jis sako, aš nežinau, kaip tą padaryti. 1802 tomas. Ten gal kokį 20 metų demokratija egzistuoja Amerikoje, ne? Ar 30, kiek ten, kai jis nuvažiuoja pažiūrėti? Nu, žinai, jam kaip aristokratui padarė įspūdį. Jis važiavo, man atrodo, kalėjimu. Prancūzijos vyriausybė siuntė pažiūrėti, kaip Amerikoje kalėjimai sutvarkyti. Ir jis yra vaikinas, žmogus, kuris yra labai didelio talento. Tu pažiūrėk, kokia yra knyga parašyta. Šiais laikais, aišku, tik toko karta neskaitys tokios storos knygos, nes šiem viena knyga visam gyvenimui būtų. Bet šita knyga yra geriausia knyga. Jūs rekomenduojat ją? Geriausia knyga apie demokratiją. Nu, tik tai, kad stora yra. Aš žinau, kad niekas neskaitys. Lietuviai neskaito knygų, bet perka. Šneka apie jas iki galo irgi neperskai. Bet gal yra kokio nors
5% aristokratiška mažuma, kuri paneigia jūs iš to žodžius. Bet atkreipdėmėsi, kad jinai turi būti. Nu. Ir jeigu atsirastų pagarba, vat, pripažinimas, kad yra jie, kad jie galbūt gali daugiau negu paprastas vidutiniškas žmogelis, tada gal viską dar galima pakeisti. Ne, atėjo, gelbėjo tai, kad autoritetas, žinai, tas, kuris yra autoritetas, jam vienodai šviečia aplinkybės. Kartais kuo blogesnis. Da. Kuo blogesnis, kuo blogiau, tuo geriau jam bus. Ir kaip ten, žinai, kaip gal esu sakęs, čia Degolis, jis sako, ai, neįdomu, karas baigėsi, kitką, nėra čia ką veikia. Ir staiga, kai Alžyro kryžė kilo, jau prasideda tikras dalykas. Jo, prasideda tikras dalykas. Gal mes čia kažkiek tai romantizuojam ir aš įsivaizduoju, kad vieni sakytų, kad džiaukitės, kad viskas ramiai yra. Tik matai, kad atrodo, mum patiem, kad atrodo, kad tas gyvenimas yra ramus, o aplinkui žmonės mato mūsų polį, kurie yra mūsų priešai. Žinai, politikoje yra du dalykai. Politika yra neįsivaizduojama be draugo ir priešo. Aš čia kaip Karlas Šmitas, bet aš to ir pats tikiu. Be skirstimo, mes ir jie. Neįmanoma, kad būtų politikos pasaulis, kur nebūtų mes ir jie, draugas ir priešas. Ir kitas skirstimas, kad mes netgi demokratija yra tie, kurie mus valdo. Ir mes esam valdomieji. Šita perskyra irgi yra. Mes atiduodam savo valstybę kai kam. Ir paskutiniu metu vat, Lietuvoje tą aroganciją valdančiųjų, aš čia nenoriu leistis į tas lietuviškas diskusijas, bet jinai yra... Jūs sakote, kad didėja ta koskyra tarp tų, kurie valdo ir kurie yra valdomi. Ne ta žodis. Pagal, kaip ten, mato principas šitas. Įdomiausia, kad šita ta koskyra jau yra tokia, kad... Atsimeni, kai ministrė pirmininkė sakė, kad lieks visiškas formalumas. Įsirinksit ten išrinkai, pasitraukiai, po 4 metų išrinkai, pasitraukiai. Ir kas atstovauja mane ar tave dabar šiuo momentu? Ar jie atstovauja savo partijas, ar jie atstovauja savo rinkėjas? Čia irgi yra neaiškumo. Čia yra... Ne žodis demokratija, aš vat visada siūliau, Robertai, uždraus Lietuvoje. Šitą žodį. Jūs turit, profesoriu, tokių eretiškų sumanimų. Bet šitas geras yra. Kodėl? Nu, todėl, kad uždrauskim žodį demokratiją, nes jis per daug geras yra. Ir iš tikrųjų, gražus žodis. Mes visi norėjom šitos demokratijos sovietmečių, matydami Jungtinės Amerikos valstijas, kurios buvo kitokios. Bet kodėl aš noriu uždraus naudotą žodį? Todėl, kad aš noriu pažiūrėti, ką lietuvėje atras patys, kokį žodį. Jie vis vien kažką, kitas žodis atsirastų. Greičiausia savivalda turbūt, aš nežinau, kaip. Lietuvė neišvertė politikos, neišvertė demokratijos. Lenkai net Respubliką išvertė Žečpospolitą. Mes irgi naudojom šitą žodį, bet neišvertė. Tad nesakot, kad tai yra pasiskolintas mums dalykas. Jo, įsivaizduok, tada savo patirtį turi pats apmastyti. Dabar Lietuvė yra copy-paste. Ten, ką pasakė, ką padarė, čia viskas ten ir perkelė. Bet kad iš mūsų pačios patirties išauktų, va ta demokratija, kuri tikrai be demokratijos 19 amžiui, be demokratizacijos vakarų, nes tas demokratijos žodis nuo graikų laikų, turbūt iki po prancūzų revoliucijos, greičiausiai iki 1848, užmirštas buvo. O paskui po antro pasaulinio karo, aišku, ypač Jungtinės Amerikos valstijos, savo jėga iš tikrųjų pradėjo tvirtinti tam tikrą demokratijos supratimą, kas lietuviam irgi palanku buvo ir ta nepripažinimo politika ir kitkas. Bet dabar, ką matome, Jungtinės Amerikos valstijos, tai yra jau ne tos, kurios mums buvo nori ar nenori sovietmečio moralinis vaikam. Moralinis autoritetas. Ir tai, ko mes norėtume. Bet mes čia kalbame apie demokratiją, aš taip... Skaitau Haldūną, kuris gyveno 14 amžiuje, kaip Vytauto didžiojo laikais gyveno. Ibnas Haldūnas. Jisai sako, pavyzdžiui, rašo vienoje vietoje, išmintingi žmonės niekada neužims aukštų postų visuomenėje ir nebus tarp turtingiausių, nes visuomenėje visada sugeba surasti būdą dominuoti vidutinybės. Dėl pavydo jos sugeba trukdyti, teikti, kad per daug protingas valdovas yra negerai.
tas, kuris skaito knygų, per daug mažai veikia, gali būti nebesuprantamas savo pavaldiniams. Jeigu nori būti laiminga, jeigu nori būti laimingas ir nuolaikus, turi būti padlaižys. Robertai, demokratiniai rinkimai nesukuria autoriteto, jeigu tu nesi autoritetas iki rinkimų. Tai yra... Ir tu turi įtikti daugumai. Ir tu turi įtikti daugumai, kuri esi... nėra labai, kaip sakant, išmintinga. Nu, įtikimas tai yra čia pateikavimas, čia yra konformizmas, kuris demokratijoje yra. Edmundas Berkas, garsus, žinai, šiuolaikinio konservatizmo tėvas, nežinau, kas motina, tai Berkas vienose rinkimuose pasakė, kad, sako, jūs mane išrinksit, bet toliau aš jūsų ten neklausysiu, nes aš esu laisvas. Mhm. Nu, ir pralošė rinkimus, žinai, bet įsivaizduoja, reikia išrinkti žmonės, kuriais galėtum pasitikėti to, ne kad jie tau pataikautų, bet tas su demokratija prasidėjo visur, universitetas jau nebėra prieki visuomenės. Universitetas anksčiau būdavo, o dabar jis jau pradėjo pataikauti visuomenėje ten. Jūs esat pasakęs, kad politiniai lyderiai šių laikų važiuoja paskutiniam vagone. Gal iš vis jau greitai jų ten paprasti žmonės į netitraukinį neprims galės. Tai yra tiek smukęs jų autoritetas. Bet, kaip tu sakė, nu, taip negali testis, taip negali būti. Ir ne dėl to, kad mes, jeigu mes nenorim čia keistis, greičiausia mes negalim šiuo momentu, nes visi, jeigu kas klauso mus ir galvoja, čia mes sugalvosim, rasim receptą, mes su tavim čia žiūrim į savo dabartį, kaip į tokią, ir žinai, kai žiūri filmą ir nieko negali pakeisti, nes filmas yra. Dabar yra tas momentas, kad... Bet man atrodo, kad jeigu dabar susikurtų aristokratų partija, tai ją kažkas girdėtų. Dar prieš keletą metų to nebūtų įmanoma iš vis padaryti buvę. Man taip atrodo. Kad jeigu atsirastų kažkas, kas sakytų, kad ne viskas yra tai... Profesoriu, aš turiu tokį ciklą priešai save, kuris prasideda... Žinau, kad aš pritarčiau, nu, žinai, čia žodis ar aristokratija, ar elitas, čia nėra skirtumo, bet... Tasme, jeigu kažkas apjungtų žmonės, dėl kurių autoriteto nėra daug ginčių, net ir, taip. Net ir mūsų visuomenė. Žmonėm to reikia, natūraliai reikia. Ir žmonių tarpe iš masės visada atsiranda žmonių, kurie kartais kai kurie yra šventieji, net kai kurie iš tikrųjų yra tikri autoritetai. Ir, nes autoritetas, jeigu yra, tai jis ne šiaip išsigalvotas. Jis arba yra, arba nėra. Įdomiausia, kad kas, kuris yra autoritetas, jis turi net nelabai norėti jo būti. Tai visi didieji išminčiai taip ir sako, lyderis, tikras apsigimęs lyderis yra reikalingas tiems, kuriuos jisai galėtų vesti, o ne jam reikalinga ta minė, kurią jis čia norėtų pavadovauti. Yra lygiai atviršiai. Jūsų profesorių mėgstamas Nyčia yra tieškęs tokį atviršę pasakymą, kad karaliai dingo, todėl, kad dingo visi verti jų pavaldiniai. Ne dėl to, kad karaliai pasidarė blogi. Pradingo visi verti gerų karalių pavaldiniai. Stipru. Nu, antraip. O aš turiu prieš save tokį Titlerio ciklą, kuris prasideda nuo priespaudos ir gal net ir vergijos, kurie žmonės jaučiasi blogai, nori pakilti prieš ją, čia gal ir mūsų istorijai tinka. Atsiranda bendrystės jausmos pasipriešinti, tai priespaudai ir kažkoks dvasinė bendrybė, drąsa, kuri leidžia iškovoti laisvę. Su laisve atsiranda iniciatyva, su kuria atsiranda gausa, materialiniai dalykai. Su gausa atsiranda savanaudiškumas ir individualumas ir nuėjimas į privačius interesus, pasitenkinimas savimi, kol galiausiai niekas už nieką nėra atsakingas, kiekvienas yra sau ir tada ateina apatijos stadija, po kurios eina priklausomybės stadija ir galiausiai viskas baigėsi nauja vergija, iš kurios norėsim išsilaisvinti. Aš kaip savo skaitytojams Substack kanale padaviau šitą schemą, jie sako, nu mes ten kažkur, kur apatija yra, kur tu sėdi, žinai, kad kažkas yra ne taip, bet nelabai ką gali pakeisti, nelabai ką gali padaryti ir nedarai nieko.
kaip įmatų? Vienintelis, jeigu kas trinktels iš šalies. Žinai, čia šitoje vietoje jau žmonės protu gali prisigalvoti įvairiausių dalykų, bet kad nugalėtų jų puikybę, turi prasidėti dalykai, kurie jų nenori. Ir kad kitaip, kitaip mes nepasimokom. Ir iš apatijos negali išeiti sėdėdamas ir svarstydamas apie apatiją. Kad išeiti iš apatijos išėjimas yra veiksmas. Mes jau per daug ir šiaip turim žodžių, turim per daug kontempliacijos. Bet veiksmas yra labai geras žodis. Tai veiksmas. Ar mes dar esame pajėgus veikti ką nors kartu? Supratę, kad kažkaip mums nepatinka sėdėti ir laukti ir nieko neveikti. Mes šiuo momentu darom priešingai ir mes vis labiau, mano galva, nesugebėsim veikti, nes yra daromos institucijos, kurios veiktų kaip užsuktas laikrodis, kaip tam tikras mechanizmas ir žmonės vis pratinami prie to, Tokvilis rašė apie tai. Valdžia pati naudojasi apatiją. Kažkas iš... Jai tinka? Jai It's tinka. Good for democracy, kažkas jo. Rašė. It's good. Apatija patinka jiem, nes jie iš tikrųjų įpratę yra, jie žada vis, nepaisant, kad jie ten išsipildo, neįsipildo pažadai. Bet tas apatiškas, toks nelaimingas žmogus, pilietis, jis jiem yra kurio jie gali rūpintis, gali globot. Ir šita apatija jiem yra reikalinga. Taip, kad sistema viduje išeiti iš apatijos, partijos neišjudins jos, kalbos gražios neišjudins, turbūt yra, nežinau, nu, force major kažkas. Revoliucijos irgi nebus iš apačios? Revoliucijos nebus iš, jo, dėl apatijos. Revoliucija jau negalima. Tai kur mes keliaujam, profesoriu? Tai apie kokią mes laisvę kalbam? Ar mes esame laisvi žmonės, laisvoje valstybėje, kuri gali daryti viską, ką nori? Iš kur tu ištraukiai tokį klausimą, ar mes esam laisvi žmonės? Čia aš suku kitą mūsų susitikimo temą, mes kalbėsim, man taip įstrigo jūsų pasakymas apie darbą ir apie tai, kad Biblijoje niekur neprašyta, kad reikia dirbti, kad žmogus yra darbinis arklys. O man atrodo, kad čia mes... Mes, kaip prašė Erikas Fromas, vis tiek esame socialios būtybės. Mums vis tiek reikia to bendrystės jausmo. Aš klausiau savo skaitytojų, kas mumis dar sieja. Ir jie man atsakė, Žalgiris ir nelaimės. Ir man atrodo, kad čia yra toksai... Giminės... Tai labai blogai. Taip, čia, vat kaip dabar atsitiko nelaimė su ta Agota, Lietuva... trumpai akimirkai tapo vieninga, jie stengiasi ieškoti tos mergaitės ir tikrai buvo nesuvaidintas tas bendrystės jausmas. Mums to reikia, bet tik tai kada atsitinka kažkas, o kol neatsitinka, tol neįmanoma. Žalgiris yra bendrystės pakaitalas, kuriame aš ateinu, mano kraujas žalės, mes sugėdam himną, bet nieko neveikiam, einam gertą laus ir iš tikrųjų, nu, tai yra toks ilgesys kažkokio bendrystės to. Bet mūsų niekas nejungia ir todėl mes ieškom pabėgimo. Ir vat visi kažkada skaito, pavyzdžiui, Arend arba Fromą apie pabėgimą ten link totalitarizmo, kad kažkas nusineša su keistom idėjom, su fašizmais ir visa kita, bet pamiršta tą kitą pusę, kad mūsų žmonės ir nuėjo ten, kur yra materialios vertybės, malonumai ir visi kiti dalykai, dėl to, kad nieko daugiau nėra. Tai yra pabėgimas nuo tos teorinės laisvės ir tas pseudo saugumo jausmas, kurį mums valdžia sako. Mūsų valdžia juk nėra represyvi, niekas neverčia mums nieko daryti. Mes esame vergai savo norų. Mes esame arba darbo liaudis. Arba esame laisvi, žinok, labai įdomus yra tas visų aptarinėjimas laisvumas. Žinok, žmogus yra laisvas ir čia atskira tema. Bet kada žmogus perskaito knygoje, perskaito tam tikrus žodžius ir jis paskui kartoja šitos žodžius apie laisvę ar kažką kitką ir jis mano, kad jis dėl to pasidarė laisvas, kad tu sakai, kad tu esi laisvas, tai yra nesusipratimas. Čia toks, tas žinai, visas apšvietos projektas buvo, kad visi žmonės mąstys
ten kitų nevadovaujami, tai yra nu, idėja, kuri iš tikrųjų yra absurdiška idėja, kuri nesuderinama su demokratija, nes demokratija, iš tikrųjų, ypač kai tu sakėjai, siekdama to vienodumo, jinai taip visus, va ta, visi yra laisvi, kad parašytų, ką nors šlikštaus apie Petrausko laidą, iš tikrųjų yra kiekvienas laisvas, bet staiga jie būdami su savo laisve, jie nori vienas kitą sutikti ir tik kažkokią nelaimę jam leidžia kartu susiburt. Aš turiu čia alegoriją tokią. Man atrodo, kad mes tampame giminę, kuri tarpusavį nebendrauja, kurie kiekvienas gyvena savo ir kuri susitinka tik per laidutuves ir per vestuves. Mums reikia, kad kažkas numirtų, kad mes susitiktumėm. Yra tavo šitam šviesi pusė, visgi per laidotuvės ir per vestuvės dar susitinkam. Gali ir šito nelikti, nes laidotuvės vis sutrumpinsim ir transliuos internetu, pažiūrėsim, nuotoliniu būdu pasižiūrės artimieji pradžiai. Nu, aš šaržuoju. Ne, gražiai jūs sakote, profesorių, gražiai. Bet tai jau yra. Tu pastebėjai po pandemijos, kaip vėl žmonėm yra sunku susirinkti. Nes, žinai, toks žodis, kadangi jau pradėjom ir nuo demokratijos, aš nemačiau jos. Tu matėjai? Nemačiau ir aš manau, kad... O tu matėjai individą? Nemačiau. Aš nemačiau. Aš matau Robertą, matau čia kitus žmonės, kurių žiūrovai nemato, bet aš nemačiau šitos abstrakcijos. Ir šita abstrakcija, su šita abstrakcija, jinai yra kasdienybė. Politinio diskurso, politinio kalbėjimo. Ir demokratija išmokino, yra labai spūdinga vieta, jeigu aš galiu nurodyti ir įdėtum savo ten kur puslapį, yra gal vienas, du, trys kokie lapai, Tokvilis sako. Norėsiu. Jis kaip aristokratas sako, Amerikoje sako, aš niekaip nesuprantu, kam jie tiek daug abstrakčių idėjų turi kažkokių politinių. Mes aristokratai nuo abstrakcijom nekalbėjom. Ir tada jisai suprato, kad jie neturi laiko domėtis politiniais reikalais. Ir Tokvilis tai paaiškino, kiek aš atsimenu. Ir abstrakcijos yra tam, kad bet kuriuo momentu ją pasakęs, tu galėsi būti protingas. Tai yra sutaupai laiko. Ir tas iš tikrųjų žaidimas... Bet po jomis nieko nėra. Žodžiai nereiškia to, ką jie... Nieko. Nėra tikrovės. Iš esmės... Žodžiai, kuriuos mes sakom ir vat, gal prasmė, čia žinai, tos visos laidos yra tokios, va tokie pokalbiai, jie tokie įneša daugiau, nežinau, irgi kakofonijos, žinai, negu kažką išsiaiškinom, bet kaip tu sakai, iš tikrųjų, vienas didžiausių dalykų, kuris yra tai žodžių, žinai, ir daiktų žodžių ir veiksmų tvarkos atitrukimas, kurį dabar turim mes savo visuomenėse. Koks skirtumas, kad tu pavadinsi ją demokratiją? Po sovietmečių mums tai yra ženklas, kad jinai yra geresnė ir netokia. Bet kad mąstyti apie visuomenę, ją reikia mąstyti konkrečiai. Ką tu sutinki parduotuviai, ką tu sutinki savo darbe, kaip mes švenčiam šventes, atsimeni, kaip pernai čia prieš pandemiją, kaip į ką buvo pavirtusios ir lietuviškos šventės. Ir įdomiausia, kad visi tikisi, kad kažkas mato ir kažkas neleis, kad atsitiktų blogiausia. Bet profesoriau, jūs jaučiat, kad atsirado nemaža masė žmonių, kurie gal ne iki galo suvokė, kad kas čia yra, bet pradeda jaust, kad kažkas yra ne taip. Nėra kažko. Kažkaip ne yra, taip. Yra didžiulis nerimas. Nerimas atsirado iš to, kad tai, ką jie turi mintyse, ir ką jie mato, kad nesuseina dalykai. Tai, ko jie nori, ir tai, ką jie mato, irgi nesuseina. O oficialiai, va, tai, kas yra ta viešoji nuomonė, kur kalbėjo demokratija, kas ją padaro, ir jinai mus būrė, mus jungia, žinai, tas sociologai, nu nėra tos viešosios nuomonės, irgi dirbinys yra. Sociologai padaro kažkokią viešoją nuomonę savo tyrimų į žmonių, kurie dažnai yra ten taip. Niekas rimtai nemastas. Bet čia ir yra vat, dar ta viltis, kad nu, tikrai nėra blogai. Ir geriausios pamokos demokratijos turbūt buvo 19 amžiuje, įsivaizduoja, kai ten ir pati Prancūzijos revoliucija, kada prie žmonės, kurie norėjo laisvės,
staiga buvo pradėta net tironija. Iš tikrųjų, pačios drastiškiausios priemonės. Teroras. Vardan laisvės. Aš mokyklai galvojau, kad Prancūzijos revoliucija buvo geriausia, kas galėjo nutikti, o po to paskaičiau knygų ir supratau, kad ten buvo. Jo, man mokykloje pasakojo, kad spalio revoliucija buvo geriausia, kas galėjo nutikti ir vėliau aš supratau, kad vienintelė pasisekusi revoliucija buvo Jungtinių Amerikos valstijų revoliucija. Kas dabar, nu, čia kaip vakariečiai taip laiko, laikykim. O kas pas mus tada įvyko 90-tais metais, nu, vat, kai mes išsilaisvinom? Tai buvo kažkas, tiesiog bandymas išsinerti iš vergijos gniauštų ir viskas, nežinant, kas toliau bus. Nu, buvo supratimas, kad iš tikrųjų, nu, mes pažeminti, žinai. Kad geriau jau numirti, negu va, tokį, taip gyventi, kad nebaisu net, ne? O dabar gerovės valstybėje sunku būtų tą patį argumentą savo prisitaikyti. Nu, aš manau, kad jeigu čia, kad nedaug dieve, tokia nelaimė būtų, kad turbūt ta šalis, kur jį okupuos, jinai oro uostus lietuviam išskristi iš čia neuždarys. Ir toks įskaičiavimas, kad jie norės pratęsti savo gyvenimo būdą kitur. Nelikdami čia. Gali būti, aš čia nežinau, kaip yra, nes iš tikrųjų tas bus referendumas dėl pilietybės irgi suteikimo. Tai irgi padaryta tokia, nu, toks utilitaristinis įskaičiavimas. Bus daugiau žmonių, nes jie išvažiavo ir kitką, bet apie pilietybę mano galva reikia galvoti irgi tuo momentu. Visada privesti iki ekstremalaus taško. Kas išlaikys šitą polį? Kas gins laisvę su ginklu? Ir va čia turbūt dar suprantu, kad ta keičiasi sienos ir ta pilietybė darosi neaišku, bet aš tikrai nemanau, kad čia yra sukuriama. Ką mes be prikurtume su pilietybė, kas yra Lietuvos pilietis, paaiškės tik ekstremalioje situacijoje. Ir tada mes žinosim. Tokia Vilis rašo, kad tauta galėtų imtis bendrų veiksmų, reikia ją vienijančios pasaulėžiūros. Be bendrų idėjų nėra bendro veiksmo, o be bendro veiksmo tauta gal ir egzistuoja, bet socialinis kūnas nebe. Socialinis veiksmas įmanomas tik tai tada, kai visuomenė sieja kokios nors principinės idėjos. Arba viską dabar apibendrinus, žinai, iš to, ką tu skaitai, žmonės nebejaučia prasmės gint, saugot, susiburt kartu, nebeišeina tiesiog. Žinai. Ir gal nereikia šitą gal jau sakyti, iš tikrųjų, kad nebūtų per daug pesimistiškai. Ne? Tai gerai. Bet nėra tam kad mes čia įvarytume pesimizmą. Man patiko, kai tu sakėjai apie aristokratiją, kad būtų dabar. Tai aš, man atrodo, Tokvilio, nu, nežinau, gal kiek atsimenu, Tokvilis yra kažkur, tai jisai sako taip, aš kai žiūriu į tą demokratijos paveikslą, aš matau, kad po juo kažkas buvo iš aristokratijos. Ir jie prašė, valdyti turi geriausiai. Žinai, kaip jie prašė? Jie sako, klausykit, mes aristokratai suprantam jūsų lygybės siekį. Mes suprantam. Bet jūs tik nepadarykit vieno dalyko. Neišpilkit su vandeniu kūdikiu. Neišpilkit hierarchijų. Nes atsitik, žinot kas, kai viskas pasidarys lygu, nebebus aukščiau ir žemiau, jūs prarasit prasmę. Niekas neteks prasmės. Bus viskas vienoda, nes viskas lygu. Taip ir tą visą ir prakalbėjom, kad viskas lygu, viskas vienodai. Ja, dabar kažkaip bandau mintimą apie. Aha, norėjot padaryti optimistinę pabaigą, bet vis tiek yra kaip yra. Ja, gal kada nors, žinai, kaip yra tas anekdotas apie optimistą ir pesimistą, kai važiuoja pro kapines. Baigiam anekdotą, labai gerai. Mhm. Važiuoja pro kapines ir pesimistas sako, velnias, tas žmogaus gyvenimas toks trumpas, pažiūrėk, kuo viskas baigės. Optimistas baigtų, sako, pažiūrėk, kiek pliusų.
Taip, užsidėkite pliusus prie visų mūsų minusų, kuriuos šiandieną girdėjote, Arvydas Jokubaitis buvo čia. Aš turiu slaptą mintį, kad jis, būdamas trečią kartą, buvo ne paskutinį kartą. Todėl palaikykit mūsų kanalą, paspauskit kokį nors ten like mygtuką, pakomentuokit, galit net ir piktai, pasidalinkit šitą medžiagą. Ačiū visiems, kurie klauso. Iki kitų susitikimų.